Ar paukščių takas galėtų knibždėti gyvybę ir intelektu, pasaulį šaukintis pasauliams? Kol mes, Žemėje, gyvename kritiniu momentu, pirmą kartą nutarę pasiklausyti? Mūsų rūšis atrado būdą susisiekti per tamsą, peržengti didžiulius atstumus. Joks kitas komunikacijos būdas nėra greitesnis, pigesnis ar toliau siekintis. Tai radio bangos. Šiuo metu mes kaip niekad anksčiau klausomės radio signalų iš galimų kitų civilizacijų kosmoso gilumose. Šis iššūkis pavadintas Search for Extraterrestrial Intelligence. SETI. SETI. Leiskite papasakoti, kiek mes pažengėme. Pirmąją SETI programą įvykdė Frenkas Dreikas. Jo didis pasiekimas – parodyti, kad modernioji technologija yra pilnai pajėgi klausyti signalų iš hipotetinių civilizacijų kitų žvaigždžių planetose. Tuo tarpu, paieškos technologijos pigo, jų jautrumas augo, o su juo augo ir mokslinė pagarba SETI projektui. Tačiau mūsų tamsos baimė maištauja. Mintis apie svetimas būtybes mus glumina. Mes sumastome prieštaravimu. Tai per brangu, sako vieni iš mūsų. Tačiau pilniausia savo modernia technologinė išraiška tai kainuoja mažiau nei vienas karinis malūnsparnis per metus. Mes niekada nesugebėsime suprasti, ką jie sako, teigia kiti. Bet kadangi žinia yra siunčiama radio bangomis, mes privalome su jais turėti bendrą radio bangų fiziką, radio astronomiją ir radio technologiją. Gamtos dėsniai yra visur vienodi. Taigi, pats mokslas suteikia būdą ir kalbą bendravimui, net tarp dviejų labai skirtingų būtybių, jeigu tik jos apie turi mokslą. Per visą žmonijos istoriją, sako vieni mūsų, pažengusios civilizacijos sužlugdė kitas civilizacijas, šiek tiek labiau atsilikusias. Žinoma, tačiau piktavalėje deiviai, jei jie egzistuoja, neatras mūsų egzistencijos iš to fakto, kad mes klausomės. Paieškos programos tik priima informaciją, jos nesiunčia. Po milijardų biologinės evoliucijos metų, jų planetoje ir mūsiškėje, ateiviškos civilizacijos technologinis vystymasis negali eiti žingsnis į žingsnį mūsiškiam. Žmonių būta dar prieš daugiau nei 20 tūkstančių šimtmečių, tačiau radiją mes turime tik maždaug vieną šimtmetį. Jei svetimas civilizacijos nuo mūsų atsilieka, jos tikriausiai atsilikia kur kas labiau ir radio dar neturi. O jeigu jos yra priekyje mūsų, tikriausiai yra kur kas labiau pažengę. Pagalvokite apie mūsų pasaulio techninius pažengimus viso labo per pastaruosius kelis šimtmečius. Kas technologiškai mums yra sunku arba neįmanoma, kas mums atrodytų kaip burtai, gali jiems būti neįtikėtinai paprasta. Šiandien mes galėtume bendrauti per didelę dalį galaktikos. Jiems turėtų sektis kur kas geriau. Žinoma, jei jie egzistuoja.